Best for Soil - mikroorganizmai, antagonistai ir biologinės kontrolės priemonės. Praktinė informacija. Sveiki, aš esu Michaelas ir šiame vaizdo įraše paaiškinsiu, kas yra mikroorganizmai, antagonistai ir kaip juos kaip biologinės kontrolės priemonės būtų galima panaudoti per dirvožemį plintančių ligų kontroliai. Viename dirvožemio grame yra daugiau nei 100 milijonų mikroorganizmų, kur dominuoja bakterijos, bet taip pat yra aktinomicetų ir grybelių. Daugelis jų yra saprofitai, tai yra jie skaido negyvas organinės medžiagas. Tačiau tik nedidelis jų skaičius gali užkrėsti gyvus augalus ir sukelti per dirvožemį plintančias augalų ligas. Paprastai jie vadinami per dirvožemį plintančiais patogenais. Ir priešingai, kita dirvožemyje gyvenančių mikroorganizmų grupė, esant tinkamoms sąlygoms, gali būti šių patogenų antagonistai. Jie dar vadinami mikroorganizmai antagonistai. Yra keturi pagrindiniai būdai, kaip mikroorganizmai antagonistai veikia patogenus dirvožemyje. Pirmas – tiesioginis parazitizmas ir patogeno mirtis. Antras – konkurencija su patogenu dėl maisto ar palankios buveinės, dar vadinamos nišos. Trečias – į antibiotikus panašių toksinių medžiagų tiesioginis poveikis patogenui ir ketvirta – netiesioginis toksinis poveikis patogenams, kai antagonistai išskiria lakiasias medžiagas. Kompostas yra mikroorganizmų perdirbtos organinės medžiagos, todėl jame gali būti labai daug mikroorganizmų, įskaitant ir mikroorganizmų antagonistų. Labai svarbi komposte esančių antagonistų grupė yra trichoderma rūšės mikroskopiniai grybai. Jie gali suskaidyti celiuliozę, labai svarbią augalinės kilmės medžiagą reikalingą kompostui susidaryti. Omicetų klasiai priklausančios rūšis, pavyzdžiui, fitoftora ir pitium grybų lastelių sienelė sudarytos iš celiuliozės, todėl trichoderma taip pat paveiks ir šiuos dirvožemyje esančius patogenus. Kita svarbi mikroorganizmų antagonistų grupė yra bacilus genties bakterijos. Jie yra atsparūs karščiui, todėl jie išlieka gyvybingi gaminant kompostą termofiliniu būdu. Todėl dirvožemio tręšimas kompostu ne tik pagerina jo fizikines ir chemines savybės, bet ir praturtina dirvą mikroorganizmais antagonistais. Augalai per savo šaknis išskiria eksudatus, kurie yra dirvožemio mikroorganizmų maistas. Todėl šaknų zonoje, kuri dar vadinama rizosfera, ypač gausu mikroorganizmų. Patogenai, norėdami pažeisti augalą, turi kontaktuoti su jų šaknimis rizosferoje, kurioje yra daug mikroorganizmų antagonistų ir kurie yra naudingi augalams apsaugoti. Tarpiniai pasėliai ir žaliai trašai auginami augalai skilimo metu suteikia papildomų maistinių medžiagų dirvožemio makro ir mikroorganizmams ir tokiu būdu padidėja mikroorganizmų antagonistinis aktyvumas dirvožemyje. Slopinantis dirvožemis – tai dirvožemis, kuriame tam tikras ligas sukeliančių patogenų kiekis nedidėja, nepaisant to, kad tas pats augalas yra auginamas tame pačiame lauke pakartotinai, o dirvožemyje vis dar yra likusių patogenų. Tai rodo aktyvę specifinių mikroorganizmų antagonistų veiklą dirvožemiuose. Tokių mikroorganizmų išskirimas ir identifikavimas suteikia galimybę gauti labai efektyvius mikroorganizmus antagonistus. Po padauginimo jie gali būti komercializuojami ir parduodami kaip biologinės kontrolės priemonės arba sutrumpintai BKP. BKP kartais parduodami kaip augalų apsaugos produktai. Norint juos užregistruoti, turi būti įrodytas jų efektyvumas prieš patogenus, kurie plinta per dirvožemį. Šis procesas yra brangus ir reikalauja daug laiko. Todėl BKP produktai dažnai parduodami kaip augalus stiprinančios priemonės, augimo stimuliatoriai, organinės trąšos ar panašus produktai. Tokiu atveju jų efektyvumą nuo patogenų sudėtinga įvertinti. BKP produktai dažniausiai naudojami sėklų ar sodinukų apsaugai nuo ankstyvos ligų infekcijos, kurias sukelia per dirvožemį plintantys patogenai. Apdorojimo būdas yra sėklų apvėlimas arba šaknų mirkimas BKP preparatuose prieš pat sėją ar sodinimą. Kiekvienoje šalyje yra daugybė skirtingų BKP produktų. Best for Soil tinklapyje nebus reklamuojami konkretūs produktai, tačiau labai tikimasi sužinoti vartotojų ar ūkininkų patirtį juos naudojant. Nedvejodami susisiekite su Best for Soil, jei norite įkurti naudotojų bendruomenę
kur galėsite pasidalinti savo žiniomis apie BKP.